Dabar 2023 metai, spalio mėnuo. Neseniai klausiau tokią laidą apie kandidatus į prezidentus. Mes turime oficialų kandidatą į kandidatus į prezidentus, tai Eduardą Vaitkų, tačiau laidoje LRT išvardino ten įvairius, ten Šimonytė, Antanas Celofanas, Tutkus, kažką tai dar išvardino, vienu žodžiu įvairius išvardino, bet vat Eduardo Vaitkaus ne. Ir nugalvoju, valdžia jau gerai stengės paslėpti tą Vaitkų. Sakau, neleis netgi tikriausiai kokiems paskambinti. Mano nuostabai, pirmas žmogus, kuris prisiskambino, sako, kodėl jūs nekalbat apie Eduardą Vaitkų? Ir ten tie du pokalbistai, vienas vedantysis, sako, nieko aš negirdėjau apie jokio Eduardą Vaitkų, o kitas kažkoks ar profesorius, ar kas, irgi, reiškia, specialistas toks didelis, sako, aš irgi nieko negirdėjau. Sako, bet nesijaudinkim, kai tik tai reikės užsiregistruoti į rinkimų komisiją, tai jau nebus toks jis pasislėpęs tas Eduardas Vaitkus. O juk Eduardas Vaitkus niekur nesislėpė. Jisai vos ne pats pirmas, reiškia, užsiregistravo į šitą ELTA, Lietuvos naujienų agentūrą. Dabar mums belieka paspėlioti, kodėlgi valdžia bijo tą Eduardo Vaitkaus paskelbti, kad jisai toks yra. Nuomonių įvairių, valdžia bijo ten, bet aš manau, kad to Eduardo Vaitkaus niekas nebijo. Problema yra tame, kad mūsų valdžiukė gauna 100 eurų priedą už tai, kad Lietuvoje nėra kitokių nuomonių. Ta prasme, visi kandidatai pučia į tą pačią dūdą. Na, nebent jie pasivadina celofanais. Tie, reiškia, nu, ko norėti iš celofanų. Taigi valdžia nori kuo ilgiau tą priedą išlaikyti ir neprarasti jo. Ir prarasta priedą tik tada, kai pasiskelbs, reiškia, jau Eduardas Vaitkus susiregistruos vyriausiai rinkimų komisiją, bet juk gali jis ir neužsiregistruoti. Nu, susirgs, tarkim, byla kokia bus iškelta, dar kas nors, nu, tai priedas ir liks, tai labai gerai. Ta prasme, reikia išlaukti. Valdžia viską labai teisingai daro. Tik vat rinkėjai, vat ką dar rinkėjai, čia jau kitas klausimas.